Krabų žudiko kaupimas. Turime 1314 jivriukų. Ačiū Jums. Ir taip pat turime dar šiandienos geros nuolaidos padarytoją Auto Androidas. Taigi jie turi įvairiems modeliams androidinės sistemas, turi ir nebūtinai specifinę modelį, universalių yra ir šiaip dalykų visokių, bet pagrindė tos, kur dedasi originaliai į originalią vietą ir atrodo kaip stokas. Tai čia pavyzdžiui BMW turim dalykus, mes pasiėmėm šitą, yra opcijų dar ir kur dedasi vietoj cico ir aišku kitiem modeliam visokiem BMW. Taip pat smagus dalykai dar turi skydelių. Labai įdomus dalykas ir kas dar yra gerai, kad galima pirkti įsimokėtinai. Taigi ačiū Auto Androidas ir keliaujam prie video. Turime dalykų pirmukui. Taigi norėjau į pirmuką multimediją įsidėti, kad būtų ten kažką pasijungti ant telefoną panašiai. Ir kad grotų geriau, nes ten dabar basicinėje sistema audio yra visiškai basic. Šiek tiek aukštų trūksta, bet aišku ten upgradeinti reiktų gal ir aukštų kolonėlės. Bet iš pradžių žiūrėjau visokiose AliExpressuose ir panašiai, jau beveik kaip ir taikiau, bet paskui žiūriu, kad Lietuvoje prekiauja ir realiai visiškai jokio tikslo nėra pirkti šitų kiniečių, nes finale dar brangiau turbūt gaunasi ir plus nežinai ten ką nupirksi, o čia dalykai išbandyti. Čia va mūsų atveju tai turime pirmuko konsolėje pritaikytą dalyką, tai tiesiog persikelia klimato kontrolė iš aukščiau į žemiau, kad tilptų ekranas maksimaliai dydžio čia viską ir čia apačioje dar mygtukai visokiai šildomų sėdynių ir panašiai. Taip pat čia visokie tvirtinimai, laidai, pajungimai, kenai ir taip toliau. Na, o čia turime patį multimedijos aparatą. Realiai komplektėlis turėtų būti pilnai bolton, tai mes tą ir sužinosim, aišku, čia greitų metų. Ir taip pat pas juos ten yra pasirinkimai, visokių kiek ramų ten gigabaitų galingumas, plus multimedijos ir panašiai. Tai va čia turim, žodžiu, tokį dalyką. Su vinciliatoriais visokiai supranti. Jeigu gerai atsimenu, tai čia pasiėmiau 8 GB ramų. Ar 6, ar 8, o gal 6. Nu žodžiu, esmė, kad pilnai užtenka naudotis, ten ir 4 turbūt užtektų. Ir turėtų būti pakankamai galinga, kad jinai sklandžiai veiktų, ten nieks nestriktų ir panašiai. Ir čia vėlgi turim laidukų, dar papildomai visokių USB, kad pasiimt flešiuką, GPS anteną ir panašus dalykai. Tempsimės visą šitą dalyką ir bandysim sunestaliuot. Čia beje pirmukų dalykas. Tai pas mane kaip faceliftas, šitas tinka, šita panelė, viskas ok. O pri facelifto biškiai skiriasi panelė. Ar tai centrinė dalis, neatsimenu tiksliai dabar. Bet ten reikia, žodžiu, pasikeisti ar dalį panelės, ar visą panelę, jeigu norim šitą sudėti su šitu rėmeliu. Jeigu ne, tai tada reikia žiūrėti kitą variantą. Dar yra kur dedasi viršui. Ten pas pirmuką tiesiog kur cicas būna originaliai, pas mane nieko nėra daiktadėžiai. Aš juos tiesiog nenorėjau šalint, kad nebūtų viršui. Kažkas tai ten medija ir dar originali medija, nu žodžiu, man ten biškį be ryšio taip. Ir pasirinkom šitą, čia kur viena medija, o viršui lieka daiktadėžiai. Galima pasirinkti iš kelių variantų, tai labai šaunu. Taigi, turime čia va tą visą originalų dalyką. Pristavliaju dukovką. Dabar kad čia išardyti, tai pačiu yra dangtelis, kuris turėtų nusiimti žemyn. Kažkaip tais taip po biškį. Tadam. Tada čia neatsimenu, ar turim varžtų ar ne. A, ne, čia lygtai varžtų nėra. Tai žodžiu, kažkas tokio. Kažkokią mačiau šponkytį nulykį. Bet galimai mum jos jau neprireiks. Šitas bobikas išlykį. Galim įstatyti atgal. Atjunkime laidukus. Kažkaip čia labai tight. Tai mums reikės šitus dalykus išsardyti, kad perdotumėm į naują jį plastiką. Čia dar reikia fiškutę atsijungti. Čia kaip matau, tokios auselės yra, nes pustelius turėtų išsitraukti. Na ir šitas dalykas turėtų čia būtent šponkiumą. Turime šponkutės. Mano nagai netokiai geležiniai, tai teks mums pasitelkti atsuktuvėlį kokį nors. Bet šitą galbūt išimsim ir su rankučių pagalba tik tais. Čia biškai šitus taip lengvai, gentle, atlenkiam. Aba. Pabandykime įveikti šitus fiksatorius. Spėjau, kad čia mums reikia taikytis į šitus. Jo, čia viskas gražėjimasi. Na, šičia arduosi pati konsolėta, o šitie laiko prie rėmelių. Tai čia lengvai kilistelime.
Nu ir viskas. Šito kaip ir neprireiks jau. Ir ką galim čia bandyti sudėti. Nežinau tiksliai dar kaip tvirtinsis, nes turbūt šiek tiek kitaip negu originaliai buvo. Nu, žiūrum, žiūrum. Gal ir nieko, gal ir nieko. Pabandykim sudėti viską dabar į šitą rėmelį. Čia dar yra pridėtas va toksai dalykas, kur galima užmesti, jeigu jokių opcijų nėra mašinoje. Įsispraudžiu, o tai va smagiai, aišku, čia bet kokiu atveju nesimato tų mygtukų. Mano manimu, čia nėra ką ir matyti, ta prasme ir taip žinai, kur čia kas ką daro. Arba jeigu šitą išimi ir įmeti mygtukus, tai jie čia būna va taip smagiai įdėti. Tik tai čia biški yra niuansas. Iš tikrųjų tai žiūrėjau, kur į šitą pirmuką va toks panašus komplektas dedasi YouTube'e, tai ten rodė, kad nelabai telpa ir reikia biškį paskust su peiliuku. Tai čia irgi ta pati problema, na aišku, čia kinietiškas dalykas. Tai jo, tiesiog britvutę panaudosim peiliuką, kad tilptų, nes čia maždaug kokių milimetrų trūksta, tai žodžiu. Aišku, čia geriausia yra tai, kad nesimato ta vieta, tai bet kokiu atveju, kad ir kaip mes ten negražiai išdrošim, vis tiek nieko nesimatys. Vat ir truputį apdirbom ir ledas. Va. Tai dabar nežinau, kaip suprantu, čia dedasi tiesiog šitas čia. Žiūrim, ant kiek iš jį prispaudžia. Gal čia reikia kokio paralono biškį, mes dar tiesiog pasiėmiau galbūt, kad standžiau jį prispaustų. Bet gal ir taip jas prispaus, reikia čia pažiūrėti, kaip čia atrodo viskas. Dar atradau vieną niuansą, kas neleidžia labai gražiai prisiglausti. Čia tipo įsistato viską. Bet šitas galas nenori priglust gražiai ir čia vos yra sulindęs į vidų. Tai problemėlė yra ši čia tos rodyklėlės. Čia yra iškilimas. Ta iškilima ant šmirgeliko arba sudildė nuimsim. Šiaip gal netgi tas rodyklės tik užtektų nuimti, nes tos rodyklės labiausiai atsikišę. Čia nežinau kiek matosi, bet tai su peiliuku tiesiog išlyginau tą paviršių. Čia irgi dar buvo raideliais, ten keli skaičiukai, nu irgi nusilygino. Ir dar tada čia patys kraščiukai kliuvo šitie kantukai, biškiai per plačiai irgi, nu, pagal šitą rėmelį. Tai irgi vos vos ten reikėjo paskust ir viskas. Dabar ledas įkrenta tiesiog pats, nieks niekur nekliba, tai biškiai žodžiu pasižaist. Bet čia kaip ir sakiau, šitą modelį tiesiog kažkodėl jie ten nenumatavo tie kiniečiai ir yra kaip yra. Bet realiai visa kita, tai labai čia neblogai, nes čia va tas įkrenta, tada klimato kontrolė ši čia įkrenta ir netgi taip čiūkštelna. Va. Ir realiai čia netgi viskas laikosi. Tai čia dar papildomai užsideda auselis tokios va čia. Tuos auselis čia vat įsispraudžiu čia apačia. Čia prisisuka viršus. Ir prispaudžia tą klimato kontrolę ir šitus irgi mygtukus. Tiesiog, kad jie neklibėtų. Šiaip realiai susideda, o dabar va, kai tas jau įsistato normaliai, tai susideda žiauriai, tvarkingai, gerai ir nieks čia, ta prasme, nu, viskas eina, nieks nekliba ir panašiai, nes aš bijojau, kad čia ką klibės ar kažkas. Net neverta šito paralono kažkur čia kišt. Klima sudėta, pagaliau, su mygtukais, viskas tvarkingai. Vis tiek neatsispyriau sudėti paralono. Ne dėl to, kad čia klibėjo kažkas, bet tiesiog įmečiau dėl visa ko. Mažakas. Ir dabar toliau dėsim šitas auseles. Čia realiai jų įdėta yra dvigubai daugiau negu reikia, tai tiesiog turbūt jeigu ardai sulūžta ar kažkas, tai yra atsarginių. Ir ant jų yra skaičiukai. Tarkim, čia turim trejetą. Ieškom trejeto, trejetas yra ši čia. Dedam ši čia. Tiesiog kabliukas, kad laikytųsi čia prie panelis. Susideda keturi tie kabliukai. Ir tada čia sukasi multimedija. Bet čia šitiem tvirtinimam varžtų nelabai radau. Čia trys maišeliai buvo po keturis varžtus. Bet esmė, kad nėra tokių ilgų. Dviejų reikia čia ilgesnių, nes čia gan storas tas yra. Nu, maža problema. Kitas dalykas dar čia prisukant. Šitie va dalykai, jie gali įtrūkt. Tai, kad neįtrūktų, geriausia praktika yra pasuki ten porą sukimų, tada atsuki vieną atgal, prisuki, vėl atsuki, vėl prisuki, tada jau dar porą pasukimų ir vėl pasukiniai. Reiškia, pirmiausia atgal pasukiniai, kad įsisriektų,
kad nebūtų per staigiai praskėstas ir netruktų. Nes jeigu įtruks, tai tada nu, tam kartu laikys kažkiek dar, bet su laiku pradės nelaikyti. Ir čia sutvarkyti gan sudėtinga. Laikas įstatyti multimediją. Taigi čia brakšt. Tokie dalykai. Ir dabar iš galo turime 4 varžtukus. Prie laidų buvo maišiukas su varžčiukais. Na, dabar laikas išprašyti seną radiją iš šios vietos. Tai čia yra 2 varžčiukai tokie, kurie laikoja. Ir šitą juostą nusimti reikia. Žinau, čia reikia pasirinkti kraštą, kuris labai patinka. Geriausias tokiais vat įrankiais plastikiniais, kurie tiesiog nesukandina paviršiaus. Kad su kokiu atsuktuvu. Ir šiaip patogu užkabint timtelt toj vietoj, kur mes norim timtelt. Na ir ką tada? Radiola išsitraukia. Galime atjungti fiškutės iš galo. Na ir pažiūrėkime man tarp kojų, ką turime čia iš laidų. Čia turime 4G anteną, greičiausiai. Nes žiūrint pagal šitą, tai čia yra 4G antena arba GPS antena. Taigi čia yra GPS antena. Čia bus 4G antena. Tada turim mikrofoną. Turim visokių outputų į stiprintuvą, jeigu norim pasijungti. Tulpės vadinamos ir dar visai kitaip. Čia greičiausiai bus ventiliatoriaus jungčiukė. Čia dar turim SIM kortelę įsidėti, jeigu norim mašinos telefoną turėti dedikuotą. Nežinau, ar aš turėsiu, greičiausiai ne. Gal visai ir patogu, tai kad mokėti papildomai dar reikia, kad ryšį turėti. Tada čia turim USB, tada čia turim dar 2 USB, nežinau, kodėl čia taip yra, reiks išsiaiškinti, nes spėju, kad ne visi tam pačiam skirti. Čia universalus laidas, kur jungiasi pačios mašinos maitinimai ir kolonėlis ir taip toliau. Ir čia dar turim kamerą. Taip pat kameros inputai, outputai čia dar yra, šitoj fiškiai irgi. Bet čia spėjau, kad vienas yra kokios galinės kameros, kitas kitos kameros, nu žodžiu, čia yra opcijų daug. Principė visokų nesąmonių galim prisidaryti. Aišku, aš nieko labai nesidarysiu, gan paprastas etapas be jeigu kamerų. Bet visai būtų gerai va, turėti laisvų rankų įrangą, tai mikrofoną prisikabinsim kažkui viršui, čia manau nusivesim tą laiduką. GPS'as aišku irgi ir panašiai. Wi-Fi'as čia yra aišku integruotas. Ir taip pat dar turime laidą, kuris yra ne universalus, o grinai šitam dembui. Tai va čia perėjimas viškės originalios. Čia aukso yra inputai. Čia eina auksas šitas išvestas. Eina, jis eina į šitą fiškę. Ir tada eina iki čia. Tai kitaip sakant, šitą aukso laidą reikia pajungti kažkur. Tai va čia į kažkurią va šitą fiškę, čia kur yra inputas audio. Ir tada gaunasi, kad reikia originalus auksas. Ir dar turime čia, man atrodo, CAN bus dekoderis. Tai reiškia, kad veiktų visokios, man atrodo, vairuo mygtukai ir panašiai, jos galima susikonfigūruoti, kad realiai darytų bet ką. Taip kaip, pavyzdžiui, pirmie atgal, changer ir panašiai galima pasidaryti berekam. Aišku, išbandysim ir tikiuosi, kad veiks. Bandom gal ir sujungt, kad pažiūrėt ar veikia. Tai ką, pradedam, manau, nuo šito kablio. Maitinimas pagrindinis. Šmaukšt. Tada turim dar šitą, kur yra dekodinti mygtukai, man atrodo. Čiukšt. Čia eis į kitą dalyką. Tas kitas dalykas yra, turbūt, kad šitas dalykas. Šičia. Tada čia turim panašų į tą ventiliatoriaus soketą dalyką, kuris turbūt eina čia. Tada čia turime aux in iš magelio. Čia iš mašinos. Čia auksas irgi tas pats. Tai tiesiog sujungiam šitus tarpusavyje. Čia visokie audio out, video in out, subwooferis, stiprintuvo, turbūt sužadinimas, video vėl ir mikrofonas, tai mums šito reikės. SIM kortelę būtų gerai irgi į daiktą dėžę nusivest. Įdomu, kaip čia prieimas dar. Na, aš biškitingi čia ardy tą daiktą dėžę. Ką turim toliau? USB. 6 kontaktų fiškutę su 2 USB arba 4 kontaktų su 1 USB, tai čia vat jie yra vieno šalia kito. Na ir ką, čia turim kameros dalyką, tai mes nenaudojam. Ir toliau šitos fiškis net nėra ir
parašyta instrukcija, kad tai nėra naudojama, čia nežinau, programavimo gal nesvarbu. Tai jo, kas čia liko, čia dar visokie optiniai dalykai, kurių net nėra pažymėta ir jokių laidų nėra, bet čia spėjau gali būti inputas optical arba išėjimas. Na, bet kokiu atveju mes nenaudojam čia šitų dalykų, nėra pas mus ir neaktualu ir neįdomu, sakykim. Tada 4G antena ir GPS antena, ir taip pat dar tiesa buvo pridėtas adapteris antenos, tai čia ta antena va tokia bendrinė. Ir pasidaro į šitą standartinį dalyką. Bandom pajungti, žiūrim kas bus. Nagi, pažiūrėkim. Veikia. Na ir panašu, kad dar vieną reikia moduką padaryti, išimti iš šito klimato kontrolės tokias skardeles, čia va kur būna šitoje vietoje. Čia kur originaliai statysi į šitą takelį, nes čia biškiai netelpa. O kai išsiema, tai turėtų tilpti, turėtų apsiglėpti tą sienelę ir įsidėti. Na ir finale vis tiek reikėjo ten tuos pimpukus visai nupjauti ir galvosi, kad šitas klimato kontrolės dalykas jau kaip ir nebegražinamas į originalų dalyką, nes nesifiksuotų ten, jau reiškia, nusipjauna tie fiksatoriai. Aišku, šią nieką tikrai negražinsiu atgal, bet toksai vat mini niuansas. Taip sakant, biškiai reikalauja DIY darbelių, kad šitą dalyką įstatyti. Įsistato, tai jisai toksai biškiai sketchy, bet, nu, nėra ko norėčiau, kitaip nelabai galėjai ir įsivaizduoti, nes nėra jokių kažkokių tvirtinimų specialiai šitam rėmeliui. Tai jisai tiesiog įsirėmina čia taip, gan standžiai įsimauna. Tai kaip ir viskas ok, čia niekas taip nejuda, nekliba. Tik tai, kad jį gali biškį į viršų, biškį žemyn paleisti, čia turi surasti tą vietą, poziciją, kad čia nebūtų tarpų jokių šonuose. Tai jo, susireguliuoja viskas ok. Čia dar, aišku, tą rimelį juostą reikia išdėti. Tai gali būt, kad dar vos reikės žemyn į paleisti šitą dalyką visą. Jisai pats tai nenori žemyn leistis. Jisai labiau norėtų į viršų, nes čia įsispraudžia taip. Tai aišku gerai, nes jisai tikrai nenukris kažkur tai ten. Nu, žodžiu, šiaip tai viskas kaip ir ok. Dar tik tai dalykas, tai nesupratau, ką daryt, kad nepypsėtų, kai jungiam degimą, kaip pavyzdžiui dabar. Ir dar vienas dalykas, neveikia mygtukai nuo vairų. Bet šiaip tai veikia žiauriai sklandžiai. Labai toksai fainas dalykas iš tikrųjų. Ir beje, gruoja žymiai geriau negu originali, tai iš tikrųjų čia net nustebino. Tai prasme, tos pačios kolonkės, pasikeitė tik tai multimedija ir dar kažkokia kinetiška atrodo, bet gruoja tikrai fainai. Ir nustatymų dar belie kiek yra audio. Tai dėl mygtukų valdymo, radau, kad žodžiu, tiesiog viskas veikia dabar. Rodo yra atidarytas duris netgi visi bairiai, nežinau, dar čia visokių turbūt daugiau dalykų, bet smėg, kad su Kenu reikėjo nustatymus pakeisti šitam dalykė. Tai kaip ir plus minus pilnai įsiinstaliavom šitą Androidą, susikonfigūravom, kaip ir dabar visai viskas fainai, bet teko pavargti, čia tiesiog nustatymų krūva. Kiniečiai nesugebėjo normaliai parašyti ir kai kurių funkcijų net ir nesuprantu, ką jūs reiškia dar vis, bet jau to prasme susigaudėjom dalykus. Dar pasimsiu čia tokį adapterį, dabar čia yra auksas originaliai. Tai pasidarysim, kad čia dar būtų 2 USB ir vienas auksas. Nu, reiškia, 3 dalykai viename, nes iš šito išeina tas USB, galima pasijungti telefoną, galima flešiuką įkišti ir įsikelt filmų, arba iš flešiukų filmų žiūrėti, nu, ir muziką, nesvarbu kažką tai. Ir kadangi yra iš viso 3 USB iš šito, tai dar vieną įkišim ten. Dėl vienos labai naughty idėjos, kurią toj papasakosiu, bet pirmiausia dabar dar tiesiog, ant kiek čia reikia viską susikonfigūruoti pagal save, kad būtų smagu ir faina. Yra ekvalaizeris, čia žodžiu, kosminis ekvalaizeris, kur yra paprastai, čia jau būtų didelio diapazono ekvalaizeris, bet čia yra tik jo pusė, kita pusė yra šičia. Tai žodžiu, čia iš pradžių bandžiau visokius šitus dalykus pasirinkti, defaultinius, kur yra. Ta, kuris labiausiai patiko, dar pasimodinau, nes žodžiu, iš esmės tai vat dabar kaip standartiškai yra ekvalaizeris, paleisiu muziką, ir paklausykit, kaip skamba standartinis ir kaip mano nustatytas jau. Žemi dažniai, čia aukšti dažniai, standartinis, tai čia aišku yra tiesiog lygus jisai. Rokas čia žodžiu toksai, bet nu žodžiu.
Tai va. Žiaurus skirtumas ir žodžiu nesusikonfigūravus, tai tiesiog belikiek prarandi. Taip pat čia yra dar visokie base čia surandus, tai čia žodžiu tiesiog pasižaidimui arba filmui kokiam, jeigu įsikeli surandu, bet nežinau, aš čia iš jūsų palaikau surandą, whatever. Toliau čia dar žemų, jeigu dar trūksta, galima dasimest. Subwooferis turėtų būti po sėdinim, nežinau, galbūt pas mane čia nėra, nes čia nieko nereaguoja šitą, nu, o ši čia tai tiesiog žemų dažnių galima prisidėti, bet čia iš tų pačių kolonkių ir taip jau prievartavimas, tai nieko čia nenaudojam. Čia vėlgi pasirinkt, kurioje vietoj mašinos, bet čia neverta nieko daryti. Laudnesas įjungtas, išjungtas, nėra didelio skirtumo, bet biški yra, tai kaip ir biški geriau su juo, tai palikom tą. Čia išsifiltravom dar dažnius, kadangi gale yra slabnos mažytis kolonėlės palyginus, tai nuėmėm žemus dažnius iki tam tikros vietos, kiek juos išveža, nes jeigu čia uždedam daugiau, tai tiesiog garsinam ir pradeda blerbt galas. Aišku, galima būtų patylint galą biškį, bet taip ar taip ten tam gale jos nieko ten nesugeba išdaryti. Padarėm tiesiog išfiltravom. Priekis normaliai išveža, tai pilnus žemus. Tai tiek, kas su muzika susiję, o dabar mano notchy idėja. Tai vėlgi čia biškį susikonfigūravom pagal save, ten pasirinkom iš kelių launcherių maloniausia. Čia tiesiog mapsai sukonfigūruoti, gali būti mažas langelis, tiesiog. Ir dar įsirašėm, supranti, game'ą. CarX Drift Racing. Tai aišku, yra nesąmonė su ekranu čia žaisti spaudytos mygtukus, nors ir įmanoma, čia žiūrė, dar pralikiau vieną trasą. Bet kas yra cool, tai jeigu pasiimam tiesiog kažkokį pultelį, pasijungiam ant šito ir su pulteliu, va čia jau yra cool. Tiesiog, to prasme, kai nėra ką veikti, išsitraukia į pultelį savo pakeitį. Aišku, aš to laiku neturiu tiek daug čilinimo tokio, bet... Čia jeigu dar būtų komplektacijai padangų slėgių matuokliai, tai irgi galima susikonfigūruoti. Susiriša visai neblogai su mašina, ten mato va, tas durelės visokas atbulinis, jungi irgi pipsi, tik tai ten vat biškiai lievai, tiesiog nėra normaliai sukonfigūruota ir neišeina pačiam pasikoreguoti. Pavyzdžiui, pradeda pipsėti ten kažkokio atstumo ir tada sprindžio klausimas pradeda jau labai tankiai pipsėti ir tada jau dar kas yra arčiau ir gali tiesiog atsiremti vis tiek tankiai pipsi. Tai kodėl jie nepadarė, kad ištisai darytų spipimą kaip normaliai veikianti sistema, tai nežinau. Bet, žodžiu, biškį užknisa, tiesiog lygioje vietoje sugadinta sistema, bet... Nu, whatever. Beje, nelabai, man atrodo, išeina pipsėjimo to išjungti, kad neveiktų tą sistemą, arba neradau. Nu, bet labai nesigilinau ten, nu, jinai taip pusiau veikia, tai aš vis tiek jos nelabai naudojusi, važiuoju iš vaizdo pats, iš jausmo, kaip jaučiu mašiną. O toliau tai ką, mygtukai visokie ant vairų susikonfigūravo tą profilį, kai pasirinkom. Įsikėlim kelis video. Tik tiek, kiek reikia, naudodami rovuši. Još koristi TV cipapi. Jedno sam se ustrala i pogledajte šta se desilo. Šta radite? Tai va, tokie dalykai. Šiaip užknisa su tais kinietiškais dalykais, va, tokiam visokom planšetėm ir audio įrangom, kad jie dažniausiai nesistengia išgludinti taip, kad būtų malonu naudoti. Tiesiog sumeta ten paketą ir ten belė kažkas veikia. Tai šitas iš tikrųjų labai tvarkingai veikia palyginus. Ir tokių vat smulkmenų, tai ką paminėjau, o pagrinde, nu, tipo, susikonfigūravo ir labai šiaip maloniai čia viskas yra. Kas dar būtų labai nice, kai perki šitą dalyką, ypač kai perki iš Lietuvos ten auto androidas, tai galėtų jie įdėti instrukciją, kaip naudotis ir kažkokių niuansų ten, kaip nustatyti. Kodai ten visokiai yra, pavyzdžiui, irgi turėjau googlinti, koks kodas ten atrakina funkcijas. Pavyzdžiui, čia yra factory nustatymai, tai aš 4-8, tai ant šitos planšetės yra ir čia gali nustatyti dalykų, kaip pavyzdžiui, vienas svarbiausių keno, koks yra, kokia mašina yra keno pajungta. Ir aišku, daug visokių kitokių ten ir kad ir tos temos.
Nežinai to kodo, negali nieko padaryti. Knygutėje instrukcijoje nėra parašyta tie dalykai. Ir dar čia, kaip ir minėjau, yra dalykų, kur neaišku, ką reiškia. Pavyzdžiui, dual Bluetooth arba Bluetooth transmission. Nežinau, ką čia reiškia. Tiesiog neaiškių dalykų, bet sakykim, ten dar pakankamai aišku. Kas yra visiškai neaišku, pavyzdžiui, tai navigacijos nustatymai Navi Remix. Įjungta arba išjungta Navi Remix Ratio. Kas čia per velnis? Ta prasme, tai žodžiu. Tokių va, nustatymų yra, kur tiesiog žiūri ir galvoja, what the fuck. Čia va, su Kenu susirišę mašiną, kaip kokios funkcijos galima ten pasižiūrėti. Tai, žodžiu, ant šitos mašinos nėra labai, kad daug kas veikia. Čia kai daug ką išjungęs, nes tiesiog nėra. General. Tai čia yra šiai visokių dar nustatymų, kaip ir galima būtų pasirinkti, bet pas mane neveikia, nes turbūt kompas mašinos yra naujesnis negu čia palaiko, tai tiesiog pakeitė ir nieks nepasikeičia. Bet ant kitų gali veikti. Čia klimato kontrolė, jeigu būtų pas mane pilna klimato kontrolė, tai čia galima būtų viską valdyti. Bet kadangi pas mane yra šitie ratukai žodžiu, tai nieks neveikia išskyrus sėdinių pašildymas, tik tai įsijungia. Tai čia tas pats yra kaip šitas mygtukas apačioje, kuris irgi tą patį įjunginėja. Čia šiaip tai tie mygtukai apačioje, tai aš žinau, man tai čia 100 metų labai puikiai paspaudyto labiau, matosi, kiek lempučių užsidegė ten, kai tą šildymą įjungia, arba jos dega, nedega, tai žodžiu, jokio diskomforto. Čia galim įjungti dalykus, kai durelės atidarytas ar kažkas tai. Ir žodžiu, kiti nustatymėliai. Na ir tada vairo mygtukų nustatymai. Galim šitų funkcijų pasirinkti, ką darys mygtukas.